Tomi, prisijunk. Atrodo skaniai, nori? Tapyras? Ačiū, ne. Tomi, tu kaip pampų vėjelis, kuris mane išvadavo nuo korupcijos smarvės. Visgi aš turiu apverkti jos fokusą ir vėl imtis reikalų kaip ir įprasta. Tai neveda arčiau mano babkių. Tomi, tu jau nebe Vilniuje, čia reikalai tvarkomi kitaip. Aš pratęsiu tyrimą, bet kol kas tu turi man padėti. Kaip draugui Kortez? Tu geras draugas, Tomi. Kurjeris kažką naują turi. Nu ką, pereinu dar vieną kartą per Basanavičių, pažiūriu ar kokio... Tam pačiam tapkė. Dai, va, ką, paliubomu, dar nuo ko nors batus numaunu geresnius, nu, apsirengiu, viskas, ir tada pamiegoti kur nors. Nainu, pamiego kur nors, prie laukinių vakarų, atsibundu, ir vėl dieną normaliai, nu. Tai žinok, tokių atostogų senai neturėjau, a kiek tokių būdulių atvažiavę, kaip aš... Su visai! Jį tu šmėtų laikų labai išlips. Ką? Paaiškin. Duok prakeiktus pinigus ir niekas nenukentės. Uuu, asilas. Duok, lietuviška keulė. Čia rusų vyriausybės nusavybė. Tu lietuvis idiota, jie tame atsakė. Nukreikit jį visą piranijo. Pasistengs smarkiau. Ai, stop. Ką tu mane gaidini? A ką tu mane gaidžiu? Nors galiu padaryti vis pas. Tuo aš tave patį gaidžiu padarysiu. Va dabar išnekam, kas bahūras tarp mūsų, o kas gaidys? Duok du litus į palangą nuvažiuot reikia. Viso geriausio. Ačiū. Kur tau ačiū? Kągi tai buvo rubrika polisiautojo